Valdas Rakutis. Sveikas Algi. Sveiki visi, kas esame. Ačiū jums už tai. Šiandien mes negalim kalbėti apie nieką kitą, kaip apie įvykį, kuris nuplovė tą nepasipriešinimą, arba kitaip sakant, ne vieno šūvių neiššovimą. Tai yra Birželio 23-osios sukilimas. Labai, labai keista tema, labai kontroversiška tema, nes ten pas mus buvo ir neigiamų herojų, ir mes turim didelę dozę Kremliaus propagandos, kad visi baltaraišiai buvo absoliučiai nacijų pakalikai ir panašiai. Ir mes gyvenam laikais, kai reikia apie tai kuo toliau, tuo daugiau šnekėti. Man šis patinka sunkios temos. Aš manau, kad istorikai yra neskirti tik tai tam, kad ten kažką labai pagarbinti, ten ir taip toliau turi ir tą padaryti, jeigu yra už ką. Bet kada yra sudėtingos temos, tai istorikai reikalingi kaip niekas kitas gal nepateisinti kažką tai, nes tokio tikslo nėra, bet paaiškinti, kaip atsitiko. Tas paaiškinimas kažkuria prasme padaro logiškus visus tos įvykius. Nes jeigu to neišgyveni, tai paskui bandai iškirpti kažką tai, arba matyti tik vieną pusę, o tai prie nieko nepriveda, nes iš tikrųjų tu tik tai kaip strūtis įkiši galvą, žinai, į smėlį ir ten sėdi. Tai aš manau, kad čia yra kaip tik tas dalykas. Kita vertus, nemanau, kad tas 41 metų sukilimas čia yra jau toks super, super išskirtinis įvykis. Čia gal didesnė yra jo dabartinio vertinimo tos kontroversijos, toks spaudimas kai kuriais atvejais. Būtinai va, taip turi būti vertinti, arba iš vis apie tai nešnekėt. Tai čia, man atrodo, yra pas blogiausias dalykas. Nu, tai yra normalus istorinis įvykis. Ir iš viso, jeigu mes kalbam apie sukilimus, visą laiką, kada yra sukilimas, visą laiką jie yra silpnai valdomi iš centro, visą laiką atsiranda kažkokie tai neigiami efektai. Ir ten nebūna konvencijų, toks vienos konvencijos ten nebūna. Dažniausiai ten nebūna. Mm. Ir ten tada atsiranda visokiausių dalykų. Nu tai, pavyzdžiui, ten kalbant apie kokį nors, nežinau, šiaurės karą, sakykime, ten, kur kariavo dvi frakcijos iš esmės, tai pagrindinis objektas karo yra priešo dvarai ir plėšimas. Mm. Nu ir tada viskas ten atrodo kaip ir natūraliai. Nu tai taip panašiai ir čia reiškia, mes kada kalbam apie tokius sunkiai valdomus, tai ten gali bet ko rasti. Bet vis tiek turi išskirti, kur yra pagrindinė mintis, pagrindinė užduotis, dėl ko iš esmės jisai vyko ir tuos tokius lydinčius kažkokius tai reiškinius, kurie ten tikrai nebuvo labai geri. Tai, bet man atrodo, reikėtų pradėti nuo tų vis tik 40-ųjų metų. Kasgi ten iš tikrųjų atsitinka. Tai atsitinka taip, kad vieną dieną žmonės pamato važiuojančius tankus per langą. Tai aš kalbu apie paprastus žmonės. Kariuomenės vadovybė, krašto vyriausybė, senai apie tai galvojo, turėjo ruošę planus, iškia planas R. Čia jau ar tai raudonėja? Jo. Nu, principai jau ten įrodė, kad tikrai tas planas yra ir ten tų minėjimų daug, nes pačio plano neranda, jis sunaikintas yra. Uh-huh. Arba gal dar neradom, gal rasim. Uh-huh. Taip, bet faktas tas, kad ruošiasi, bijojo, bet alternatyvos buvo pakankamai liūdnos. Mes tuo metu turėjom tik du pasirinkimus, arba rusai, arba vokiečiai. Kito varianto nėra. Na ir vienu žodžiu, ten bandydami kažkaip tai išvairuoti, gal labiau manydami, kad sovietai bus geriau negu vokiečiai, reiškia ir taip toliau, ir taip toliau, vardan visų šitų reikalų, mes tiesiog patenkam į tokią būseną, kad mes nesureaguojam į tą ultimatumą. Iš tikrųjų, reakcija laiko buvo labai mažai. Ultimatumą kurį? 14-ųjų, birželio 14-ąją? Jo. Mhm. Nu, ten iš tikrųjų, kaip sakyti. Mano čia kolega Jakubauskas sako, kad nu, gal ten tų laiko ir daugiau buvo, kad galima buvo čia paskelbti mobilizaciją ir taip toliau, taip toliau. Nu, tai gal ir taip, bet jisai žino, ko viskas baigėsi. O jie nežinojo. Jie galvojo, o gal kaip nors? O gal čia dar kaip nors mes tik truputėlį? O gal vat, kažkaip reikia išgyventi? Čia gal tas labai gudruoliškas karštų galvų požiūris, kad oi reikėjo daryti taip, o ne kitaip, nes iš laiko perspektyvos mes labai gerai žinom, kaip reikėjo daryti. Taip, bet iš principo tas 40 metų atvejis jisai atėjo palaipsniui. Ir aš visą laiką dar nuo studijų metų sakau, esminis laikas, kada mes galėjom kažkaip įtakoti įvykius, buvo 39 metų rugsėjo mėnuo. Kada mes galėjom, pavyzdžiui, vokiečius paremti ir sudalyvauti Vilniaus žygį. Mhm. Tai čia buvo mūsų pasirinkimas, kad mes to nepadarėm, mes atmetėm tą variantą, o paskui, reiškia,
taip sakant, su entuziazmu priėmėm Vilnių iš bolševikų rankų, reiškia. Mm. Ir mes tapom bolševikų pusės žmonės. Taip. Tai čia tos politikos rezultatas buvo tie 40 metai. Bet aš labai atsiprašau, šitoje vietoje negaliu neįsikišti 39 metais, tą patį rugsėjo mėnesį ir matyti anksčiau, Lietuvos Respublika gavo labai aiškių signalų iš vakarų demokratijų, kad nedrįskit lysti į Vilnių, nes mes to nepamiršim, jūs tapsit Reicho sąjungininkai. Nu taip, bet ar tuo metu Prancūzija ir Didžioji Britanija buvo pasaulio centras ir vienintelė jėga? Ne. Juk tie patys šie žmonės visai tos pačios valstybės netaip senai paukojo Čekoslovakiją vokiečių. Absoliučiai taip. Tai mes labai dažnai žiūrim iš to, kas laimėjo karą. Ne? Ir užmerkia akis į Lenkijos agresiją į Šečino sritį? Nu jo. Nu, Ciešinas čia pakeitė. Taip patys Britai ir prancūzai tiesiog pagalvojo, kad čia nieko blogo neįvyko. Nu, tai mes kai kuriais atvejais turime nustoti darytis į didžiasias jėgas, bet mes turėjom žiūrėti iš nacionalinių interesų. Uh-huh. Ir tas Smetonos pasakymas, kad nu, su rusais mes tiek kažkaip išgyvensim, išliksim, su vokiečiais mūsų asimiliuos labai greitai, tai čia buvo lemiamas dalykas. Aš manau, kad čia tiesiog buvo toksai pasirinkimas, bet jeigu mes kalbėtume apie kas mūsų temai dabar yra svarbiausia, nes mes ne apie 40 metus, tai žmonės buvo nustebinti, priblokšti ir visiškai dezorientuoti. Nes buvo tokių, kurie džiaugiasi, ačiū Dievui Smetonos režimui galas, kad čia dabar gal kažkaip mums čia gerai paeis, kad čia tik tai gal viskai kas nors pasikeis, o mes dabar darysim taip, kaip reikia. Reiškia, tai čia tokių naivumo ir... Aš negaliu šitų vietoj nepertraukti, labai atsiprašau. Kiek daug žmonių buvo tokių, kurie anot sovietinės propagandos sutiko rusų tankus su gėlėm? Tai turbūt nemaža dalim buvo judėjai, kuriuos galima suprasti, nes jų vidiniai susirašinėjimai, jų Facebookas tuo metu pranešė jiems, kas vyko, kas buvo krištolinė naktis ir jie žinojo, kas laukė. Taip, vienos abejo. Bet kiek tokių buvo lietuvių, tai aš drįstu manyti, kad jų buvo absoliučiai marginalų skaičiai, jų praktiškai nebuvo. Nu kaip, labai aiški grupė yra tie poetai, literatai. Tai šita grupė, jinai akivaizdžiai buvo, dėl to jinai ir važiavo į Maskvą, paskui reiškia tos Stalino saulės parvežti. Ir, dabar... Ženeris, Cvirka ir ten. Jo, tai šita kompanija, jinai buvo jau anksčiau matoma, jinai važinėjo tą Sovietų sąjungą, su jie buvo dirbama, reiškia, ir tai yra tokie vat, įtakos agentai, jeigu taip galima pasakyti. Mm. Labai nuošitus, mano supratimu. Jie įsivaizdavo, kad čia viskas bus labai gražiai už tai, kad sovietai sugebėjo juos įtikinti, kad tas jų piešiamas vaizdas yra tikras. Nu, kad taip ir yra, vat kaip jie tą propagandą piešė. Tai va čia šitoj vietoj jiems iš tikrųjų pavyko įteikti mūsų visuomenį, ir čia tiek žydam, tiek nežydam, reiškia visai visuomenį, nu, kad mes tokie kaip ir tokie gal kitokie, bet gal ir draugiški. Čia bus visą laiką galima sužaisti 20 metų taikos sutartis, reiškia, ir daug tų tokių... Liepos dalykų. Jo, Liepos. Tai čia vat šitos dalykus jie sugebėjo pateikti ir nu kaip ir gerai. Tai čia vieninteliai, kas turėjo priešnodį prieš šitą visą bolševikinę propagandą, tai buvo žmonės, kurie matė su tą revoliuciją šartį. Tai va, ten Teodoras koks nors Reingardas reiškiasi, kuris sakė, geriausias vaistas nuo bolševizmo ir pat bolševizmas. Kas jį matė iš arti, supranta, kad tai yra melas, kad tai yra propaganda. Šitas mūsų jūrų veikėjas, apie kurį mes nekartą išnekėjom, aš turėjau memoarus. Tiesiog mano supratimo, tas žmogus, jisai labai ypatingas yra mūsų visuomenė, jisai galėjo stebėti iš labai daug perspektyvų tai, kas vyko Lietuvoje. Tai čia yra jo privalumas. Bet kita vertus, reiškia, tas visas pasaulis, kuris tenai pradėjo formuotis po tos euforijos kažkokios, tai nu bent dalies visuomenės, jau rugsėjo mėnesį, netgi rugpjūčio pabaigoj, prasidėjo staigi Lietuvos sovietizacija. Tai ta sovietizacija, tai buvo baisus dalykas. Tai buvo esamos sistemos griuvimas iš esmės. O rugpjūčio pabaigoj 40-ųjų. 40-ųjų metų. Nes dar iki Liepos pabaigos, dar ten taip atsargiai reiškia, bet jau paskui prasideda rugsėjai pilno jėga, tai nacionalizacija, atėmimas, dėl akių neturtingiam kažko davimas, bet tai supjūdimas visuomenės konkretus. Ir tie patys žydai reiškia, kurie tie ypatingai turtingesni ir kurie turėjo daugiau nusavybės, jie labai greitai pajuto reiškia šitą sovietizmo tikrai veidą, nes tiesiog vyko toksai gyvenimo griovimas iš esmės.
Plius, reiškia, tie patys atvykę sovietai, jie, nu, tie žmonės, karininkai, karininkų žmonos ten ir visa kita, jos demonstravo, reiškia, visišką nekultūrą. Jau Lietuva vis tiek europietiškas kraštas buvo per trumpą tai laiką. Tikrai, ja. Aišku, ten dar kiti atsiminė ir caro laikus, bet vis tiek, reiškia, tai buvo, nu, akivaizdžiai matėsi, kad mes esam šviesa ir vakarai, o jie yra tamsa ir rytai. Tai va, tai šitoj vietoj tas labai greitai pradėjo blaivyti visas galvas. Greitai visi suprato, kad niekas čia, kad Smetona čia buvo rojus pagal tai, kas dabar yra. Ja. Ir tokiu būdu visuomenė, jinai suprato, kad jie apgavo. Vat toks supratimas. Dėl to, reiškia, Smetonos autoritetas krytės visiškai. Ir teisingai, už tai, kad jisai diegė mintį, kad nepaisant visų ten diktatūrų ir kitų dalykų, jisai yra tikras tautos vadas ir jisai reikalo esant duos ženklą. O čia kariuomenė tas buvo labai. O tas ženklas buvo realiai duotas kariuomenei įsakymas nesipriešinti. Ne neutralus, ne kažkoks. Tiesiog įsakymas nesipriešinti. Taip, Smetona šito dalyko neteigė tam garsiam tam paskutiniam posėdį, jisai palaikė idėją, kad reikia kariauti. Bet visą laiką teisingai sako žmonės, kuris sako, o jam ir nereikėjo nieko klausti. Jis galėjo išklausyti visų nuomonės ir pasakyti, prie ginklo vyrai. Ja. Ir to užtektų. Ir areštuoti Vitkauską. Nu, tai ten tas Vitkauskas... Čia situoja Vytautą Landsbergį, kuris vienoje mano laidų pasakė, kad reikėjo areštuoti Vitkauską tuomet. Nu, Vitkauskas, tarp kitko, niekas niekada neįrodė, kad jis turėjo išankstinius sutarimus su sovietais. Galbūt tik tai tolesnė įvykių logika rodo, kad jisai buvo labai išskirtinai liko gyvas, nes ten beveik visi dalyvavę tam posėdį baigė gyvenimą liūdnai, nu, kurie nepabėgo, nepasitraukė, gal taip reiktų. Tai va, tai vienu žodžiu, čia yra, vyksta toks žiaurus griovimas visoko. Nu ir žmonės, aiškiai, jie pradeda darytis, nu tai kažką dabar jau turime padaryti, nes visuomenė iš principo tai buvo paruošta kovai. Veikia visos organizacijos ir labai gerai paruošta ir šauliai, ir skautai. Lietuvos kariuomenė tuo metu ten visą galvą lenkė Latvijos ir Estijos, buvo puikiai tiesiog kariuomenė pagal per kapitą. Fantastiška kariuomenė. Ir nors yra čia visokio oponentų, bet tai reikia įsivaizduoti, per kokį trumpą laiką jinai buvo pastatyta ant kojų valstybės, kuri neturėjo Europos Sąjungos fondų ir visą gyveno į žemės ūkio.